Liūdesys pakeistas į džiaugsmą. Tu paverti mano liūdesį džiugesiu. Nuvilkai man ašutinę ir apjosi mane džiaugsmu, kad giedočiau tau be parstojo šlovės giesmė. Viešpatie, tu esi mano Dievas, tau dėkosiu per amžius. Psalmė 30 skyrius nuo 12 iki 13 eilutės. Kuo didesnis išlaisvinimas ir išgelbėjimas, tuo stipresnė mūsų padėka. Kiekvienas, kuris buvo agonijoje, meldėsi ir kurį Viešpats išgelbėjo, taip lengvai šito nepamirš. Jis yra amžinai dėkingas. Dievas neišgelbsi mūsų tik vieną dieną ar iš vienos situacijos, bet veikiau gelbstamas nuolat. Nes jis myli ir uolai mumise darbuojasi. Tik jei mes patys nuolat greitai viską pamirštame ir išgelbėjimą priskiriame atsitiktinumui. Ir todėl nenorime atiduoti Dievui šlovės, tada jam tampa sunku. Mes nebedėkojame jam, nebeesam pavaldus. Jo viešpatystai, vargas mums. Kas seniai pradėjo savo kelią, kas ieškojo tiesos, Dievo meilės ir kūrinijos harmonijos, ir pagaliau tai rado Jėzuje, tas yra kupinas džiaugsmo. Jis gali striksėti ir šokti, nes rado savo tikslą. Ateinčio pas Jėzų. Jis nepaneikins, neatmes ir neišvarys. Jis apima jį į rankas, aptvarsto skaudančias žaizdas ir širdį, paguodžia, padrąsina ir parodo naujus kelius ir tikslus. Jis taip nuostabiai veikia mūsų širdyse, kad pergalės džiaugsmas nugali. Jis pats mumise sukuria šį džiaugsmą. Leiskite lietis jo džiaugsmui laisvai ir netrukdykite. Taip, jis yra puikus, perkeitėjas. Liūdesį jis paverčia džiaugsmu, vargą džiaugsmu, vienatvė ramybė, neapykantą savo į užuojautą kitiems. Jo gerumas neturi jokių ribų, jis perkeis viską, kas bloga, tegul jis dirba mūsų širdyse. Mes atiduodame jam savo naštas ir per Jėzų einame tiesiai pas į tėvą. Jei dabar jaučiamės vieniši ir nusivylę, mus slegia kaltė ir liūdesys, norime jam išsakyti jo pažadą, tu paverti mano liūdesį džiugesiu ir apjosi mane džiaugsmu. Prašau Viešpatie, padaryk, kad tai mūsų būtų tiesa. Jei mes nelikėsime įsikibę savo naštu, jis išpildys savo pažadą. Būk laisvas, laimingas, pilnas ramybės ir jo išgelbėjimo džiaugsmo. Ačiū Dieve, kad tu esi toks nuostabus Dievas, kuris taip rūpinasi savo vaikais. Dėkuoju, kad paėmėm mano dejonės ir nebeturiu dėl ko skųstis. Tu pripildai mano širdį džiaugsmo, kad turėčiau daugybę priežasčių džiaugtis. Tu esi šalia mane, apsupi ir aptveri. Man padedi ir visuomet iš naujo padrąsini. Tu nugali priešai ir visus dalykus, kurie apsunkina mano gyvenimą. Ačiū ir dar kartą. Tau dėkosiu amžinai. Amen.